Aš turėjau mamą, kuri mokėjo daug dainų ir dar vaikas būdamas išmokau tas dainas ir paskiau pas ūkininkus ganydamas dainuodavau ir kai kaimo vyrai kokias dainas uždainuodavo, tai aš kartodavau jas, dainuodavau, tai mano brangiausias atsiminimas apie vaikystę, apie kaip dainos į mano širdį įstrigo. Etapas man labai brangus yra, kai aš 18 metų ir 8 mėnesius vadovau televizijos ir radio chorui kadaise. Tai man brangiausia, kadangi mano buvo brangiausi metai. Ir gastrolės visoj Tarybų sąjungoje, kaip kadaise buvo, ir Maskvoje, Rusijos federacijoje, ir Ukrainoje, ir Moldavijoje, ir šitie metai man buvo patys kūrybingiausi, ne tik Lietuvoje, ne tik tai mes įrašus darydavom ir per televiziją, bet svarbiausia gastrolės. Man ypač patikdavo gyvieji koncertai su publika, kada matai žvilgsnius, tai matai klausytojų reakcija į tave, tai man tie metai labai brangus yra. Na, žinoma, ir pedagogika, kadangi daugelį metų aš muzikos akademijoje dirbau ir katedros vedėjas, ir daugelį jaunų chorvedžių palydėjau gyvenimą. Tai vat šitos dvi mano tos specialybės dirigavimas ir pedagogika eina kartu, negaliu jų skirti. Kelios atsivėrė muzika, kai Jonas Švedas priėmė mane į tada vadinamą dainų ir šokių liaudis ansamblį 48 metais. Tai vat jo dėka aš atvykau į Vilnių, nes aš prieš tai vargoninkavau Avilių parapijoje Zarasų rajone. O kai išlaikiau konkursą ir kai buvo priimtas į ansamblį, čia man atsivėrė stebuklinga pasaulys, šokiai, liaudies dainos, gražiausi poringės įvairios. Tai aš čia 9 metus pas Švedą ir dainavau, netgi šokau. Lingys liepdavo šokt choristam ir skudučiavau. Tai va tie metai man buvo pradžia ir man padarė didelį įspūdį Švedas kaip dirigentas. Jis atskleisdavo kiekvienos liaudies dainos tikrą nuotaiką, jos charakterį ir jo veidas tiesiog, na, judesiai gal ir buvo kuklus, tačiau veidą išreiškai buvo nepaprasta. Šiuo metu tai brangiausias man Modestas Pitrėnas. Nors jisai dabar kaip simfonistas ir kaip operos dirigentas, tačiau kai mokėsi choro dirigavimą pas mane, tai buvo nepaprastai, ne tik talentingas, bet darbštus, imlus, turintis savo, taip sakant, tam tikrą interpretacijos unikalų supratimą. Ir jis visada konkursuose visada būdavo laureatas. Tai aš jį labai dažnai atsimenu ir stebiu jo visą veiklą ir džiaugiuosi, kad jis pakylo taip aukštai ir kad jis diriguoja, rodos, ir operai Rygoje, ar ne?